labai pirmiausia didžiuoju savo vyrais už tai, kad už Pasvalį atidavė paskutinį lašą prakaito. Tai komentarų daug čia nereikia. Aišku, tai lėmė ir nemažai sėkmės. Mes tikrai turėjom, šiandien galiu sakyti, sėkmingos varžybos. Žinojom, kad Šiauliam labai svarbi šitos varžybos, todėl tikrai buvom nusiteikę rimtai kovai ir laimint ten po 2 kėlinių 10 taškų, žinojau, kad tikrai galas bus toksai, koks dabar įvyko. Tikrai Šiauliai noriu pagirti jos irgi už gražų žaidimą, tiesiog tokiose varžybose lemia sėkmė. Šiandien mes esam sėkmingesni, džiaugiuosi už tai. Turbūt žiūrovom, kaip man turėjo labai patikti tai, ką matė šiandien. Galbūt atvirkščiai neturėjo patikti, nes jie... jo, bet kai kuriem patiko, kai kuriem ne. Bet mes žaidžiam dėl jų, dėl to, kad pajutom, kad mes įgaunom 6 ir šiandien turėjom galbūt net 7 žaidėją, kaip mačiau, kad kiekvieną salį serga už mumis. Tai mus nuteikė tolimesniem darbam. Kalbant apie paskutinę ataką 4 kėlinį, ar buvo nurodymas būtent žaisti per kairę, ar tiesiog Dixonas turėjo vienas prieš vieną ir improvizuoti? 4 kėlinį. Kairį buvo perdavimas iš Dixono? Nelabai atsimenu tą situaciją. Taip, Dixonas ir paskutinėse varžybose, jisai žaidžiant su Utena, tikrai gale žaidė vienas prieš vienas, yra vienas prieš vieną tikrai stiprus žaidėjas. Ir tą pranašumą mes matėm tenai ir tiesiog šiek tiek nepasisekė to vietu. Čia turbūt pats blogiausias momentas kalbėti, ne, po tokių rungtynių iškart praeina 5 minutės. Ir čia reikia daug žiūrėti, kas vyko blogai, bet pirma pusė mums neleido žaisti gerai, mes labai daug taškų praleidom pirmoj pusėj, nesigynėm, ne taip gynėmės, kaip norėjom. O antroji pusėj grįžom į rungtynės, atrodo, kelis momentus ir perėmėm iniciatyvą. Tokių padarėm keletą klaidų, o paskui gale tai čia fortūna ir kiti faktoriai. Jeffo Alleno greitos pražangos ar labai apsunkino rotaciją? Ne, nu tai yra ne tik Jeffas, Vytas gavo 5 pražangas, per kiekis tų minučių, net nežiau statistikos. Mažai minučių žaidė ir 5 pražangos ir tai tavusime... Nepadėjo, aišku, bet šaunuoliai už kovą, tai vyrai čia jokių net negali būti priekaištų. Atsilikinėjom ir nepalūžom, grįžom į rungtynės, o kad gale padarom tokių lemiamų klaidų, tai yra žiauriai neatleistina.